Žinot, Masarį, man dink, ant Lietuvos atėjo laikas mažinti akcizus alkoholiui, kad alkoholis būtų prieinamas pagaliau visiems. Visiems. Taigi žmonės pradės labai gerti. Taigi žmonės ir dabar geria. Bet kad dėl nepamiruotai didelių akcizų geria dabar tik tais, išrinktieji. Tai prokurorai, teisėjai, policininkai, televizijos laidų vedėjai. Ir gaunasi kokia tai nelygybė. A tai kaip turėtų būti? Turėtų būti alkoholinis lygi ateisiškumas. Nu, vat, veda laidą, reiškias, girtas televizijos laidų vedėjas. Ir blaivus žiūrovai, reiškias, mato, įpiktinasi, jiems pikta. A vat, būtų girtas ir televizijos direktorius, ir prodiuseris, ir žiūrovai, ir vedėjas. Ir visi būtų labai patenkinti. Visi girti visiems gerai. Tai prodiuseris ir TV direktorius ir dabar patenkinti? Bet žiūrovai pyktinasi, nes nėra lygiai teisiškumo. O vat jūs įsivaizduokit, ateina į teismą girtas, reiškia, teisėjas, ir teismo dalyviai taip pat nebirštono mineralkės prisigėrė. O čia tai jėga. Bet kaip tokiam teisme sprendimą priimti? Tai paprastai. Teisėjas užduoda, reiškia, į klausimą salį. A tu teismą gerbi? Tai minėjau važiavęs, ne? Ir visa salė sako, gerbiu! Šoju! Teisėjas tada dar po vieną įpilą ir jau imasi reikalo iš esmės. Bet skaitau policininkams, tai gertinau nederėt. O kas čia blogo, jeigu visi girti? Važiuoja girtas policininkas, jis sutraiško girtą į pėsčiųjį. Pėsčiųjį. Jo, tai ką reiškia, abu kalti, arba abu nekalti, tai čia jau kaip pažiūrėsi. Čia yra migracijos problema ir spręstai. Kokiu būdu? Va, žinau, kad klausit. Kas norės skristi su girtu pilotu? Bet palaukit, keleiviai irgi visi girti. Čia su degtinė imigracijos neįspręsė.